Įstatų panas Kadžiauskas gerai neįstudijavo. Esmės yra klubo federacijų veiklos ir tarpusavio santykių dar nežino. Ir pirmas, narystė. Apie šitą narystę, kurią jis išrašė iš įstatymo, mes diskutavom 3 metus ir visi kategoriškai atmetėm, kad jeigu dabar, taip sakant, mes turim 2500 Lietuvos aeroklubo fizinių narių, visi jie bus Lietuvos aeroklubo nariai, plus ir Helisota, kiekvienas jos darbuotojas gali būti, Lietuvos avialinijų kiekvienas darbuotojas gali būti Lietuvos aeroklubo narys, tai palaukit, kaip tokią machiną reikia valdyti. Tai tam yra federacijos, kur tie fiziniai asmenys įeina, ar klubo yra ir tegul jie tvarkosi. O čia turbūt biznio planas sprendė, kaip surinkti pinigus. Nu, tai va, nes kitaip tai... Pamatai, prieš karą buvo aeroklubo narys ir aeroklubo narys rėmėjas. Ir jisai ten didelis veiklos nedarė. Tas rėmėjas pagrindė kokėjo tik šaipas atstavo. Dar mes neskaičiuokim, kas buvo Lietuvos aeroklubas iki karo. Ne. Tai buvo, paimkim, sakysim, Panevėžio aeroklubas, tai buvo Lietuvos aeroklubas. Taip, viskas įėjo į vieną vietą. Taip, į vieną aeroklubą vietą. Mes dabar turim 9 federacijas, veteranų sąjungą, ir jeigu dabar kiekvienas fizinis asmuo dar nuo 12 metų berniuką į mergičką, nu tai aš neįsivaizduoju, kaip tai vadinti. Plus, sekantis klausimas, kongresas, visuotinis aeroklubo narių susirinkimas, taip pat diskutuota ne vienerius metus. Jeigu mes turim šiuo metu 2500, dar bus daugiau, sakykit, kur mes juos surinksim. Tai čia, kaip partijos pavyzdžių, reiškia, ja, renkamės ja. Į salę, halę pavyzdžiui, ir ten 10 tūkstančių renkasi. Balas, jisai išlieka apie didelį savos nesporto galę. Ir pasižiūrėkit, ar čia neprieštaravimas kongresas ir konferencija turi tas pačias galės. Tai koks čia jovalas yra? Ja. Reiškia, darom viešą visuotinį susirinkimą kaip kongresą, kur 10 tūkstančių ir delegatai į konferenciją išsprendžia tą patį. Tai koks bus jovalas? Tu norėsi tą darysi? Ne, manipuliacijai čia pilnas. Pilnai Saulė pritariu, tai yra jovalas ir susirinkos kongresas, tai gali būti tik tai pasirodyti, kiek mūsų daug susirinko, bet tai nieko nuspręsti, tai nieko negali. Veiklos vedys. Nėra, tai visi už. Ar už? Aš girdėjau, kad tą jis ir nori parodyti, kiek mūsų yra daug. Taip. Nu, tai ir surinkti didžiulę salę kongresų pavadinti. Nu, tai... Padarom vieną tokį susibėgimą, visuotinį narių, bet tai nereikia įkišti į įstatus, kad tai bus kas 4 metai darom. Nesąmonė. Ir dar kitas dalykas, reiškia minimalus nario mokestis 50 litų. Tai veteranai tikrai. Tai kas tai čia dar palaukit, aš irgi norėjau pasakyti, minimalus nario mokestis į aeroklubą 50, tai toliau į federaciją 1000, į klubą reikės mokėti. Taip. Tai kur mes nuvaisim tada? Federacija moka 11 tūkstančių. Tai va, tai jos viena federacija moka. Tai jeigu... Jie 17 samoka. Taip? Nu, nežinau, jeigu šitą... Tai kur muškius kur mokės? Federacijos metinis biudžetas jis siekia 7 tūkstančius, kuris suras 11 narių mokesčių. Taip. Taip mes galim metytis, davai, 10, 5, 6 tūkstančių mes pinigų turim. Tai nerealu. Ir mes vis tiek aeroklubo centrinių uždavinių neįspręsim. Surinkti iš narių mokesčių. Ne. Tai toliau, konferencija, aš baigsiu mintį, taip sakant, konferencija, funkcijas kaip ir dabar, nu teisingai, taip reikia palikti. Konferencija taip pat nustato minimalius narių mokesčių dydžius. Minimalius. O kas nustato kitokius tada? Kas kitokius nustato, jeigu konferencija minimalius, vadinasi, yra kitokia dar kažkokia. Daugiau niekas neturi teisės apart konferencijų. Tai štai taryba dar kažką veikia. Taigi palauk, taryba čia nepasakyta. Jeigu minimalus nustato taryba, kad... O toliau yra pasakyta, kad minimalius, ir čia taryba gavusi prašymą, gali sumažinti, taip toliau. Tai kas bus? Tai bus posėdžiai mažinti. Klausykit, čia kažkas tai... Tai nuo federacijos eina mokestis ir nuo kiekvieno nario mokestis. Dabar eina tik nuo federacijos. Tik nuo federacijos, bet čia prašau. Nuo kiekvieno federacijos, nuo kiekvieno nario. O 52 metus.
Tai galų gale gerai, tegul būna versus bak, tegul pateikia tą planą. Pinigų judėjimo, kiek mes surinkam, kas su jais darom, galbūt tikrai, gal suprojektuos, kad 100 000 narių yra ir žiūrėkit, aerodromas pilnas gyvybės. Bet tai nėra to. 2 500 iš 50, kiek išėjo? Daug. 5,25, 125, tai ten 1 000 000. Ir plus po 11 000 nuo federacijos, iš 10. 110. Na čia jau priėmimas pinigų juodas. Čia pasakyk. Ir čia ko gero tie pinigai, kad aš išlaikyti administraciją. Tai negi išlaikysi judėjimą visą ne, už tos pinigus. Kol kas, ačiū Dievui, administracija išlaikoma iš biudžeto. O apie biudžetą? Klubo administracija. Tai vienintelė organizacija būtent yra klubas, kuri išsimoka darbuotojams pinigus iš biudžeto. Ir jį yra, per ką tie pinigai ateina? Tiesiogiai iš finansų ministerijos ar per sporto komitetą? Per departamentą. Tai taip sakant, gerai, jeigu šitas yra, bet tai departamentas skiria lėšas, tik tai turėdama tokį va de facto struktūrą. O dabar mes darom kažkokią struktūrą. Ne, tai departamentas pasižiūrės, klausykit. Struktūrą galim daryti. Ne, bet tai finansinė prasme bus peržiūrėti tie pinigai. Tai niekas nesikeis, ne, čia kaip sakant, vidinis reikalas. Ar kas žino iš čia susirinkusių, kasgi yra naujų įstatų grupės, kūrimo grupės ar projektų, kas ten vadovas yra, kur tas. Aš nieko naujo čia nematau ir sakau, ponas Vytas prisiminė, kad konferencija artėja, reikia kažką pasakyti. Bet jis sustabdė konferenciją nežinomam laikotarpiui, jau antras, trečias minutai pradės eit. Sakė, galės sausio bus, paskui vasario. Ne, tai sakė, šeštadienį paskui. Ir dar kitas klausimas yra, kaip mes Kauno interesus aviacinės bendruomenės atstovaut dabar galime. Kažkaip tai jūs jau nebevykstate į Vilnių, Žentelis nebe tarybos narys, Raubickas, žodžiu, taryboje aeroklubų nieko nėra. Iš Kauno viso šito regiono. Išvaikysiu, ne? Ne, kažkaip tai rotacijos būdu nukeliavo. Yra Kestutis. Kaip jis Jurkėnas. Tai mums kažkaip būtų neblogai tada bendrauti, ar pasikviesti jį, ar kaip. Kodėl nepasikvietų kokį nors posėdį? Taip. Gal tą fiksuojam, kad tą bendradarbiavimą turim arčiau padaryti, nes. Bet tai reikia atidirbti savo, taip sakant, kažkokią tai viziją, kaip mes galėtume. Kaudinio valdymo. Jis turi savo federaciją. Taip. Valdymo teatro direktorių. Dėl šito klubo tarybos sudėties išplėtimo aš nieko prieš neturiu, kaip čia yra pasakyta, kalbos, jei pamenate, eina jau tikrai ne vieni metai, prie manęs dviejį įstatai buvo, apie tai buvo kalbama, bet nepraėjo. Gerai, ačiū, susipažinom, gal skaitykim, kad susipažinom, kažkokią kalbą pradėjom. Gal patikslinsim tada su Kestučiu, kad sekantį kartą, ko gero, mes kažką konkrečiau galėsim irgi prieš susirinkimą. Paimta domenų. Taip. Tai jeigu klausimų kitų nėra, einam į salę. Ačiū.